30,000 people formed a human chain from the capital Vilnius to the border with Belarus. The Freedom Way stretched 32 kilometers. The massive event was called Freedom Way. Daugiau nei 50 tūkstančių žmonių Lietuvoje. 32 valstybės visame pasaulyje susijungė į gyvąją grandinę, palaikant Baltarusijos tautą kovoje už jų laisvę. Šios visuomeninės iniciatyvos idėja buvo prisiminti mūsų originalų Baltijos kelią ir parodyti mūsų kaimynams, kad mūsų vienyje ne tik bendra siena, kad Lietuva yra už laisvę, Lietuva yra už demokratiją ir ne tik tada, kai kalba eina apie mūsų pačių laisvę. Supratome, kad siekiant padėti Baltarusijos žmonėms, čia yra svarbus jau ne tik Lietuvos, tačiau ir pasaulio demokratinių valstybių įsitraukimas ir jų dėmesys. Siekiant tarptautiškumo, svarbus vaidmuo atiteko diasporom. Svarbus buvo lietuvių diasporos įsitraukimas, kuriant kelius savo šalyse, savo miestuose, derinant leidimus, bendraujant su įvairiom institucijom ir žmonėms savo vietinę žiniasklaidą. Būtent lietuvių diasporos atstovai puikiai suprato tą vertybinę ir istorinę Baltijos kelio prasmę ir todėl labai nori ir iniciatyviai įsitraukė. Žinia apie laisvės kelio bangą nuvilnijo visame pasaulyje. Laisvės kelias susilaukė tikrai didelio žiniasklaidos priemonių dėmesio. Apie tai kalbėjo ir tokie tikingiausi portalai kaip Washington Post, politikos lyderiai kaip mūsų Dalia Grybauskaitė, dabartinis Amerikos prezidentas Joe Bidenas. Vien socialiniuose tinkluose tą dieną pasirodė virš 10 tūkstančių įrašų ir paminėjimų laisvės kelio, o pati žinia apie šį įvykį pasiekė virš 3 milijardų žiniasklaidos priemonių vartotojų visame pasaulyje. Kai mes patys po kelių mėnesių jau galėjome ramybę, emocijų įsivertinti, kaip mums visą tai pavyko, mums patiems buvo toks nuostabos klausimas, ar tikrai mes visą tai galėjome padaryti vos per 9 dienas. Globalios Lietuvos apdovanojimas už Lietuvos garsinimą pasaulyje. Laisvės TV komandai.